Neaiškios dėmes. Aš žodžiu serganti, vaik sergantis, mes abu du sergantis, aš tam valgy darau viską, darau, tvarkiau žodžiu, tą lovą viską kuičiau ten, vaiks nuėjo gulti. Ir aš sakau, pasdarysiu suvalgyti, pirmą kartą šiam pavalgiau, pasdariau du sumušinius, pusę suvalgiau, pusę nesuvalgiau, žodžiu, surėlį suvalgiau, išgėriau karštą šokoladą baunti ir nuėjau, jau beveik gulti, jau baigiau gerti, sakiau, nu iš tikrųjų ne, aš jau ramiai svajojau, išjungiau burimą, burim sakė, taip gerai bus, viskas, viskas gerai, tiesa išlend, viskas išlend, tu milijonierė, karo čia knygą parašai, gini visus vaikus, pradedi ten savo, keliauji po pasaulį, gini visam pasaulį vaikus, lėlėlės, skaitai paskaitas apie išgyvenimus ir žodžiu, aš jau laimingai sakau, eisiu į tualetą. Ir eisiu liuliuką. Aš tik pagalvau, kad taip nutiks, nes spėjau už lovas išlips, kam būti įsiduris, policija atvažiuoja 12 valandą. Ir žodžiu su dviem greitosios pareigūnai, sako, kad žudus, ką vaiką žudu dėl kažkokio žinutės išimtas iš kontekstą, kur užblokavau kažkokią mergą, kur supratau, kad įtartina nesiūlė iš Šiaulių suvažiuoti į krizių centrą ir taip toliau gyventi. Ir žodžiu, ir mes laukiam vaikų teisių, nežinau kiek minučių, kada išvedėt vaikų teisės prieš 25 metų. Kolega, kvietė pasakytis, jeigu... Ir žodžiu, laukiam vaikų teisių patikrinti, aš nežinau, ar grobs vaiką, ar negrobs vaiką, bet faktas toks, kad duris atidarytas tiek laiką ir viskas. Ir šaltis einčia, visi sirg, visiems nieks nerūp, nes aš galiu užsirakinti, bet aš durų nebūčiau atrakinus. Tai aš atrakinau duris. Žodžiu... Žodžiu, aš galiu pamėgot, bet žodžiu, garantu, tai vaiks atsikels, tai aš žinau, kai jis atsikels, nes atsikeli 3 kartus per naktį pampers, sakėjais. Aš turėjau dabar pamėgot pusvalandį. Va vis tiek per naktį mėgau tik kelis kartus kas pusvalandį. Vaikų gerai, išim porą valandį. Sveiki. Labas vakaras. Sveiki, sveiki. Labas vakaras. Pagrindės vaiko teisės. Taip, labai įdomu, kodėl naktį vaiką žadinams. Kodėl naktį vaiką žadina? Nežinau, tik gavo pranešimą. Gavo pranešimą dėl suicidinių jūsų minčių. Bet čia išimta iš konteksto. Nu, žinokit, mes tikrai reaguojam iš karto, mes tikrai žinokit to teksto. Aš ramiai jau gulti. Vaikas miega. Aš mėgojau. Praktiškai mėgojau. Vaikas rašinė tada žinutės iki jūsų telefonu, ar ne iš jūsų. O jūs turit, visų pirma, ten yra išimta iš konteksto keli žodžiai, keli sakiniai. Visų pirma, nėra konteksto, nėra nei laiko. To žinutės iš vis ryta rašytos, buvo ryta. Ne, šaukim, mes gavom pranešimą ir žinokit, kad vykom įvertinti tą situaciją. Situacija tokia, kad vaikas serga korona, aš sergu korona, pusę valandos daiktinės duris va šitai patidarytos, nors aš juos įsileidau. Čia labai gerai vaikui. Aš šildau namus, čia šaltis leidžiams, vaikui epilepsija, mes geriam daug vaistų, vaikui sunki negalė. Ir man reikia mėgoti, nes aš pati sergu. Pirmadienį pas daktarus einam. Man temperatūra buvo. Šeimas yra. Dėl suicidinių minčių mes gavom pranešimą. Tai gerai, kiek viskas truks, galima greičiau, ką man dabar šias jums daryti? Ką jūs jam daryt, žadėt? Taip miega vaikas. Ką jūs čia daryt, žadėt jam? Mes jiems nieko nežadam daryti, kokius. Kaip suprast kol kas? Tai žiūrėsiu. Pasitiksim su informacija. Pareigūnus pasikviesti, jeigu patikslina irgi. Mes gavom tokį pranešimą, mama grasina nusižudyti ir nužudyti vaiką. Ir mes reaguojame. Čia buvo išimtas pokalbis iš konteksto. Aš tik sakiau, kad man atsibodo teroras tarnybų, persekiojimas. Galite parodyti tą savo keltą video? Kokį video? Nu, tai jūs įkėlėt video, aš taip supratau. Ne, tai įrašą padarė. Ne, galite įrašą nėra padarė? Tokio įrašo, aš nekėliau jokio įrašo. Bet jūs sakot išimtai iš konteksto. Žinote, ten buvo susirašinėjimas. Aš ne čia žiūriu, aš kur jūs esate. Aš neturiu, tas žmogus man siūlė važiuoti krizių centrą. Ir taip toliau, aš pamačiau, kad čia nesąmonės vyksta, mane provokuoja ir aš užblokavau tą žmogų. Bet jūs jam parašyt kažką tai? Čia iš vis rašiau prieš kažkiek daug valandų jau. Ten kažkaip, kai aš sakiau, kad atsibodo, aš jums aiškinu. Messengerį susirašinu. Aš ištrinu nebereikalingus, kur užblokuoju. Nu, pasakyt, kad neišsaugot, ką jūs susirašinėjate, ne? Aš tą išsaugojau. Jo. Parodik. Paskui.
Tai jų policija turi. Ten buvo, mes rašinėjame, sakiau, atsibodo persiekėjams, tarnybų ir taip toliau, ir tie visi tampimai ir visokie ten viešų gerdų pasisakymai apie psichiatrus ir taip toliau, man vis atsibodo, mano vaiką nori pagrobti, buvo pagrobę, traumavo, vaiks ištisai bijo, atsibundi, jeigu manęs nemata, būna isterija, aš tik išregistravau pas vaikų psichiatrą dėl tų dalykų ir taip toliau, taloną, ta, tiksliau, taloną gavau, nusižodžiu. Taip, aš rašiau, ką man atsibuoda viskas ir sakau, tai geriausia būtų, tai aš tiesiog, tu čia iš vis bairis buvo. Žiūrėkit, ne, atsiprašau labai. Aš nesakiau, ką aš dabar žudysiu, aš žudausi. Susirašinėjot jūs ar ne su kažkuo? Taip. Ir tiesiog, žinokit, ir moteris sunerimo ir dėl jūsų. Jinai nesunerimo, iš manęs tyčiojas, bet aš ją užblokavau, todėl jinai tai padarė. Nesunerimo, aš ją užblokavau. Ne, ne, jinai tyčia jos iš manęs, jinai siūlė man į Šiaulius važiuoti į krizų centrą gyventi. Kai aš čia dabar visus popierius tvarkius, visų pirma, prie ko tie Šiauliai. Jeigu aš čia visus persikėlus ir daktarus ir, nu, supratau, kai iš manęs tyčia, ir aš ją užblokavau tą moteris. Nu, man skambinėjo, aš nėjo draugiškai, išnekėjau, vai prisišnekėjau. Pasakiau tiesiog tokį, iš vis, nu, tai čia... Ne, aš nesižudžiau, kai vaiką buvo pagrobė, aš dabar žudysiu, dėl, nu, iš vis čia... Nežinau jos vardą, pavardės, kažkokį pasirašęs feisbuke. Jūs susirašinėjimas buvo. Susirašinėjau su nepažįstama moterim. Taip. Nesižudžiau, kada vaikas buvo paimtas, nesiruošiu žudytis dabar. Aš dabar jums taip sakau, ten iš vis buvo, nu, net neprisimenu, nereikšmingas tas pokalbis, iš vis nereikšmingas. Tiesiog taip pasakiau, ai būtų, tai aš parašiau, pat tu man atrodo jokauju, nu čia, nu iš vis, prasme, sakau, ne jokauk, aš taip nedaryčiau, nu aš net neprisimenu, ten iš vis net nesureikšminau. O realiai, kokia jūsų dabar savijautė, viskas tvarko, nėra taip pat. Mano savijautė yra tokia, kad aš sergu, sloguoju, kuosiu, gerklė, jau nuo vaiką užsikrėčiu, jis irgi sirga, mano savijautė yra sutrikdyta ramybė, aš tiesiog noriu įtmeguoti. Taip, taip, konsultavau su daktarė, ten geriu arba tas metų taip toliau, pirmadienį su vaiku einam pa šimos daktarė, antrą valandą, jie fidėjai, smalinės. Kaip jūs, nėra tokių, jums tikrai buvę minčių kažkokių? Ne, niekada man nėra tokių buvę. Ne. Sunkumų kažkokių neslėgė jums. Aš niekada nepasiduodu. Tokių minčių kažkokių ne. Nebuvo. Ne. Aš esu pasakius, aš niekada nepasiduodu. Ir jeigu net ir jeigu apsaugok viešpatę vaikui, kas nutiktų, aš tuomet paskirčiau savo gyvenimą kovoti už kitus vaikus. Jo atminimui. Ta prasme, neduok Dieve. Netgi tuo atveju aš negalvočiau apie savižudybę. Tuomet aš kovočiau dėl savo vaiko atminimo už kitus vaikus ir tokias mamas dar aršiau. Žinokit, norim pabendrauti, surašyti. Nu, absurdą suprantat. Jeigu tai yra melagingas pranešimas, tai tada... Jo, tyliai, ramiai... Kiek buvo melagingų, nieks nebuvo nubausti, juk yra baudas. Situacija, žinoma... Netgi su klaidom ten parašta, policininkas man rodė, su klaidom parašyta. Nesvarbu, čia vaiką legu. Suprantat, aš pavargus, vaikas serga. Vaikas serga, aš sergu. Dabar mėguot. Skirki dėmesį vaikui, pati irgi apsisaugo. Ne, tai aš tikrai su nieko nebebendrauju, su pora žmonių pabendravau, vakom baigės. Ir stengi, tada žinokit ir mažiau. Aš jau maniau pasimokiu, dabar čia iš vis turi žiūrėti kaip kompiuteris, ką sakai, čia iš vis jėkinga, aš tik iš kart, jinai net neatsintė. Sekantys žodžiai iš vis buvo... Reiktų pažiūrėti tos sekančius žodžius. Sekantys žodžiai iš vis man trobo, kad tu neprisimenu, nu iš vis, kad ta prasme, aš tik jokauju ar kažkaip, ta prasme, aš niekada to nedaryčiau. Ne, tai jau atsirinkau, bet dabar dėl atbūtų. Žinot, aš jūsų nekaltinu. Jūs dirbat savo darbą. Pareigūnus kaltinu, štai ką jie laiką duris atidarytas. Ir dabar kam jie neuždara, tik jūs čia dabar jūs čia pagrobsiu, aš nesuprantu. Šiaip tai mėdikai galėtų žiūrėti vertinti namus, nežinau, spūdimą pamatuoti. Tai spūdims, aišku, bus pakilęs. Taigi kavą gėriu. Taip, noriu miego. Tai aš jau rašau smegu. Eidanas. Aš jau rašiau smeguot. Vaiko grafikas. Atsiguliu. Ir ryte vaikas keliasi. Jūs nuo savo tą ritmą gerai žinotis. Globetans. Tai va, tas yra, ką aš įlėjau lisėti. Žiūrėjau filmą, jau vėjau į tualetą, sakiau, baigsiu 10 minučių įsimeguoti. Skambutis į duris, išmušė iš vėjį, žinot. Tu kaip jūs? 2.12. Ne, 2.16. Nu kava, kakava, koks skirtumas. Mes gaunam tokį pranešimą. Visą dieną geriau kava, dabar jau geriau kaštą šokoladą, nu.
Tai ir tu amenės, kodėms tai išku, ką bus pakelęs, aš pati turiu aparatą, pasimatus, išmanu jį dar. Klaujuotą kardiogramą gal. Netikiu, aš tais medikai. Aš turiu geresnį aparatą, nei ten medikai. Koks adresas gatvė čia? Liepo alėja 5-4. Šitą aparatą pirkau, kad kardiogramą galėčiau įdanui pati padaryti. Ir su išpardaiškiai. Taip, mes sargam chaosas, aš čia nespėjau nieką daryti. Vaik žaidė su žaisliukais, užmiga, nekrutinau, karamiai mėgotų. Nes jis naktį daug kartų kelias, man vis tiek dar sauskelnės reiks keisti. Dar duoti, atsigerti jam. Aš nuėjau prigulėti, sakau, pasnausiu porą valandų, kelsios viską toliau daryti. Taip toliau, kad čia gavos chaosas aš čia. Reikia pamirsakėsti. Tai aš žiūriu, tikrinu. Tikrinu. Tai chaosas aš keičiau, taigi tvarkiau, stenčių žinį keičiau. Kugelį valgė. Taip, arbatą išgėrė visą. Kugelį valgė, tai puikiai valgė. Tai mamytė vietoj to, kad jūs būna tik tokią nukalį maistą, kur pasinaudoti. Tai aš nebūnu tik tokią, aš tik tokią pradėjau daryti, kai policija neleido durų uždaryti. Tai dabar, kaip man tvarkytis, tai aš ir tvarkaus. Tai aš visą dieną tvarkaus. Tai aš sergu iš vis dabar. Su temperatūra, taigi aš sakau, tvarkiaus, taigi gerai, kad aš viską keliu, tik to, kas sakys, nesitvarkau, taigi tvarkiaus. Aš sakiau, jam yra patogu, taip, jis yra autistas. Jam patinka saugumo guolis, tasai įsilindimas tarp tų sukelia saugumo jausmą. Taigi aš pati tokia buvau mokysti, nu ne tokia, bet... Tuštumas sukelia nesaugumą, čia jaukumą sukelia. O aš tvarkiau ten kambarį, taigi kėliau čiužinį, buvau nuėmus ir biau viską iš po čiužinį. Čia čiužinis buvo apkakuots, jisai buvo išskalbts, aš nuėmiau jo čiužinį. Jisai buvo išdžiavins, ta prasme, ant čiužinis. Įsiskyrė, jisai niekada nemokė alimentų, jis niekada nesidomėjo. Ir visiškai nepalaiko ryšių. Ne, nepalaikom ryšių. Nu taip, vaiks pavalgė, aš atvarkiau dokumentus, ieškau dokumentų, dabar čia iškuičiau, kai ieškau pasą, nes buvau pildžius pi šiandien. Taip, vaiks valgė, čia susėlė prieš čipsų, va numėtė bliūdą su čipsais, nu čia kukurūzai. Ieškau tigi dokumentų tam, tišku vieni, ieškau pasą tų dokumentų gimimą, nes pildžiau dėl tų vaiką pinigų, nes vakar tik tai šiuliai nutraukė, kadangi persikėliau už kitą miestą, tai reikėjo pasirašyti. Nu, iš naujo į kitą savivaldybę, tas vaiką pinigus ir papildom. Dabar tik pamačiau, ką nutraukė, pildžiau, nu žodžiu, chaosas čia gavas tą pasą, pamečiu, dabar viską išknisau, neradau tą pasą. 8624-93-407. Tai visi juk žina tą numerį. Tai čia viskas tvarkiaus, galite ateiti pasižiūrėti. Taigi kiek tvarkiaus? Ten tvarkiaus va kugelis, likučiai kugelė, nu aš jau nebevalgysiu, aš tvarkiaus. Buvo indaplavai išvarius sindais, ten tik blius nukritą tvarkiaus. Aš jau kaip ten. Nuomojamas. Ateikit į miegamai. Aš taigi suprantat. Jo. Suprantat, aš buvau nukėmų iš čiūžinį, man ilgiausiai truka, aš ėmėjau čiūžinės, aš čiūžinį užkritą daiktai. Aš čia ankraušiu ilgiausiai, tik uždėjau čiūžinį, va valgiau sumuštinį, geriau kakavą, žiūrėjau televizorių. Susidėjau čia irgi, buvo visur prikrauta, čia viską išvaliau, buvo knyga, aš susidėjau viską į spintą, tvarkaus pabiškį, kad ir sergu, kad ir temperatūra. Čia išplauti rūgų žiūryklės išimti, nu žodžiu, judu į priekios, tokiu negaliu vaikų ištisai chaosas. Tu, Kristina, jos viena auginate vaikiuką, labai daug laiko ir dėmesio reikia skirti vaikui, kaip jūs ir teigiate, nu, tą ir darote pagal gydytojo rekomendacijas, viskas. Bet dėl save, žiūrėkite, vaikiukas užmygo, matote, kad jis yra mus, nu, taupant tą laiką, nežinot, kada vėl jisai prabus. Nu, apsitvarkykite. Ar jūs dabar klausykitės manęs labai įdėmiai. Aš tik tai jam užmigus pasidariau pirmą kartą šiandien valgyti. Tai buvo sumuštiniai. Ir aš pavalgiau ir atvažiavo policija. Taip, pirmą kartą pasidariau valgyti. Aš aišku, kad visą dieną ten tvarkiaus. Gaminau, dariau kažką. Visą dieną. Taigi aš sergu. Vaik serg. Man temperatūra.
Su juo visą dieną, jūs nesuvokit, koks jis ligonis, visų pirma, jam 8 kartus vaistį, 8 kartus duodu, jam ne, man yra, konsultavome su gydytoja, taip, mūsų bendravo gydytoja, pirmadienį įnama būdų kraujus pasiryt pasitikrint antrą valandą. Lanko, tipo. Algirdo gatvį tą, kol kas lanko. Jo, teoriškai. Tai ir jūsų vaikų teisės, ne, pasakykit dabar, kaip čia yra, aš nekaip negaunu namų mokymą, mus verčia ten eiti, jam negalima ten eiti, nes, bet aš pas neurologiją negaunu taloną, už tai, kad visų pirma, jam reikia daug poilsio, jis labai dažnai miega, jam negali būti. Žinokit, čia vis tiek, jūs einat per gydytojus, ar ne, ir tu ir gydytojus. Palaukit gydytojus, bet man Šarūnė atvejo vadybininkė liepė vaiką vesti per prievartą, dabar, kai jis buvo traumuotas, aš visiems aiškinu, kad aš pas psichiatrą vaikų negaunu talono, ir jisai išsigasta man nepamatęs, yra užfiksuota, ta prasme, kai manęs neranda, jis bijo būti nename, jis bijo būti be manęs, jisai nori daug miegų ir mane verčia dabar po tokios situacijos įvesti į polikliniką, tą, į afidėją. Ir mus verčia eiti ten. Aš pa šeimos gydytoją kalbėjau. Gydytoja man iki šiol aiškin, kad neinai tvarko. Aš nežinau, aš tokiais gydytojai. Ir niekur jūsų nenukreipia, kad paskubinti, kad greičiau. Taip, taip, aš ieškojau visų, nereikia jokių išvadų, taigi aš įstatymą susiradau, kad šeimos gydytojas sutvarko, nes išvados yra senai, pilna neurologų išvadų, pilna visko, pilna visas išvados yra sveikatoj. Ir palyje šeimos gydytoja gali taip sutvarkyti. Kur dabar, kokia seka, eiti, pasitikti. Tai nėra sekos, jinai sako eiti, bet šeimos gydytoja jau privalo sutvarkyti palei įstatymą, palei buvusius išrašus. Nes faktas tas, kad jam epilepsija, jis geria labai stiprius vaistus ir jam reikia daug poilsio, ramybės. Ir tai yra svarbiausia, nekalbu apie tai, kad 2 kartus jam buvo sepsis. Ir jis gulėjo reanimacijoje, jam kiekvienas virusas gali būti mirtinas, jam pavojinga būti aplinkoje tarp virusų. Ir dabar tai rodė, kai paėmė jį, jis iš karto sirgo ir pateko į ligoninę su koronos virusu. Kai jis man tiek ilginė sirgo, kiekvienas virusas gali pasibaigti sepsiu reanimacijoje. Tai buvo 2 kartus, nekalbu apie tai, kad jeigu ištinka priepolis, mes važiuojam į Kauno klinikas ir beveik mirštam. Jo priepoliai būna labai reti, tik mano dėka, tai buvo 4 kartus gyvenime. Bet faktas toks, kai priepolis prasideda, tai reiškia, kad 2 savaitės bus po 30 priepolių į parą ir jisai bus supraližuotas ir jisai vėl gulės kaip daržovė. Jis dabar atsistoja, atsisėda, įsikibęs vaikšto. Bet tada jis bus supraližuotas ir todėl aš reikalauju namų mokymo ir man niekas jo neduoda. Galim dabar prisiminti, jūs teigiat, kad dienos metu susirašinėjate. Na, aš nebeprisimtas, 4-5 valandas, nežinau, net gaminu. Vakarė, ne? Taip. Tiesiog mes kalbėjom draugiškai, jokavom, visas pokalbis buvo jokeliai. Ir aš pajokavau. Ir aš net neprisimenu, ką nesakė. Ir sakau, aš neprisimenu, ten yra tik tais 3 sakiniai paimti iš konteksto viso. Iš pokalbio visos dienos daugybė žinučių. Nauja pažįstama. Atsipalaidavau. To ir laukia. Prisigerina. Aš jau pajutau, kad kažkas negeri, nes jis pradėjo sakyti po tų žinučių apie kažkokį krizių centrą, kai Šiaulius varyti krizių centrą, sakau, tai visų pirma, aš Panevėžy viską dabar sutvarkiusiu, prie ko tai Šiauliai ir dėl ko tas krizių centras, jeigu aš... Facebook Messenger'as. Aš tikiuos, tu žiūri. Čia to norėjai patika. Neleis man mėgoti, kai aš jau būčiau mėgojus. Pagaliau, nu galvoju, rytoj atsikelsiu, viskas sutvarkysiu, išsiblizginsiu, tiek daug padarytas, ar būčiau žinėt keliu, išblizginau ten. Jau sakau, pamėguosiu ramiai, gal veiksliais mėgoti, bet atsikelsiu pampersiuką, viskas sutvarky, dar pagirdus arbatas, pasidariau kaip tik virtuvį, išviežia arbatą, užpilta tik nepraskiesta. Sakau, pamėgosiu, jau sakau, apetitas atsiraža, visą dieną nevalgiu, sakau, pavalgysiu sumuštinį, pagaliu, vat atsirado apetitas, jau sakau, taip ramiai, nieks nesitika, jokias tarnybas nevažiavo. Socialinės neį, vaikų teisės neį, viskas gerai, ramiai pavalgysiu, eisime, policija, vaikų teisės aš žudausi. Žodžiu, žmonės, žiūrėkit, ką rašot, nes vien jokėlį iš visų nieko negali apie nieką šnekėti, gyventi miškę palapinį. Aš jau senai sakiau, norėčiau gyventi miškę palapinį. Jeigu mano vaiks būtų sveiks, jie taip nėra. Čia mes, kad būtų sveiks, nereiktų nei tų vaistų, nei tų daktarų ten nieką. Gyventume miškė, augintume daržuovės, medžiotume, grybų suogas, rinktume ir būtų ramybė. Nes po tokių įvykių žmonių iš vis nebais. Nors nei vienas žmogus nenorėkysia matyti iš vis izoliuotis nuo visuomenės. Jūs galite pacituoti, ką jūs susirašinėjate, o tai policija jums neparodė? Tai jeigu jūs dabar atvažiavo, dėl to jūs neturite daiktinį įrodymą?
Aš ne, ne policijos nuomonės noriu sužinoti. Aš neprisimenu, aš nesureikšminau. Aš parašiau. Aš kažkaip, mes esmė tokia, trumpai tariant. Aš sakiau, kad atsibodo tas teroras, tarnybų persekimas, noriu tiesiog ramiais. Atsibodo tarnybų persekimas. Teroras, tarnybų persekimas. Noriu ramybės. Aš nepasakysiu žodį. Nu, taip, noriu ramybės. Užsiimti savo reikalais, gyventi savo gyvenimą. Nu, kažkaip, ką bedaryčiau, tai nesibaigė. Tai gal reiktų nusižudyti ir nužudyti tai dieną, bet tai aš net minčių žudytis neturėjau. Čia buvo tiesiog, aš nemoku paaiškinti. Nu, ką bedaryčiau? Neprotingas pasakymas. Pasijutus bejėgiškai tokioj situacijoj, kuri kaip tragikomedija, cirkas, nesąmonės, vyksta nesąmonės, žmonės kvietinėja melagingai, tarnybas važiuoja, nieks nebūna būsti už melagingus iškvietimus. Ar čia ne cirkas, ar čia ne nesąmonės? Tai darbskai nuo jūsų dirba darbą, jūs gelbėjat vaikus, taip? Ir jūs kvieč kažkokią prisigėrę, prisimastę, su klaidom parašę. Man policininkai rodė, buvo pranešim su klaidom, be galia klaidų parašyta. Tai žmogus prisigėrė, prisimastė. Taip, ar prisivartuoju? Ir atvažiavo policija, laikė pusę valandas duris atidarytas vaikų teisės, ačiū Dievui, kai pasakė, duris jie uždarė. Manęs neklausė, sakė, neleisiu, kai aš jam duris atidariau, tai suprašiau, kad jie būtų laužę duris, ta prasme, tai kodėl aš reičiau, nu, nesvarbu, čia yra absurdas. Ir tai absurdiška situacija, ir aš parašiau, kad, tipo, aš parašiau, gal tada reik, aš iš vis net nesakiau, kad aš... Ką bedaryčiau, viskas blogai. Nu, gal tada reiktų nusižudyti ir nužudyti tai dieną. Kažkaip tai pasakiau. Gal tada reiktų. Ir aš iškart pasakiau, kad juokauju, net. Aš iškart pasakiau, kad... Ne, aš pasakiau, bet aš to nedarysiu, aš nemoku pasiduoti. Aš net neprisimenu, kaip ten buvo. Gerda žodžių idėjus apie mane. Aiškint, ką aš idėjau suklastuotą, kažką čia nesuklastuotą, negalės suklastuotą atsiųst. Ten buvo trys kažkokie sakiniai, aš palisnings, kaip parodė, aš net neprisimenu. Buvo trys kažkokie sakiniai. Pokalbis yra nuo ryta iki pietų. Su žmogum rašinėjus visą dieną, skambinau telefonu, draugiškai išnekiau, atsipalaidavau, nes mergaitė jauna su dukryte, supranta mane, palaiko. Ir kaip pokalbis, aš jau pradėjau ten juoktis, galvoju, bet aš pagalvojau, taip keistai pradėjo po to šnekėti. Aš supratau, ką kažkas bus. Nes... Neprisimenu, aš tik porą dienų bendravau su jie feisbuke. Ir kažkai ten vardas parašytas, tik šiaip kažkoks užsivadinimas. Ir suprantat, aš įsijaučiu, atsipalaidavau, taip suprantu. Nes aš pajutau jau pavojų, nes jis po to pradės sakyti. Ai, jinai tai, kai jūs parašėte. Jinai pradės sakyti. Kam? Gerai, man jinai pradės sakyti, kad aš turiu graustytis iš Šiaulius į motinos Teresės namus, į krizių centrą. Ir aš tada pasakiau, ką tu čia jokauji, kodėl turėčiau, aš čia nuomojas, aš yra sumokėta, aš moku ir manęs teisiškai išmesti negali. Ir žodžiu, aš sakiau teisiškai, nieks nes išmes, o jeigu jau išmes, aš kažkokios kur namuotis, drąsiu kažką prašyti žmonių, gal kas, kokią babulytę prigims, ten jie prižiūrėjau, net, nu kažkas, kažkur įleisiu, nu kažkur, vis tiek, jeigu nėra susinamuotis. Ir žodžiu, aš... Parašėt, po tai žodžiais, kad aš čia jokauju. Aš neprisimenu, tai jūs turite tą surašinėjimą. Ne, aš neturiu, tik atsintę ištrauką. Tai kaip jūs iš ištraukos gali spręsti kažką? Ištrauką. Ten buvo trys sakiniai, mačiau, iškarpytos surašinėjimus ilgiausiai. Jūs paminėjau. Ačiū. Parodyk. Du, parodysiu, kažkai. Aš bijau, kad nebus suklastuota, širdis dreba. Kodėl tiek ilgai? Tik tą nulis parodyti. Nulis. Kaip visada. Patikrint reikėjo. Tai aš žinau, aš kiek laiką neišgerus, iš vis gali paaiškinti, kodėl aš krizių centrą siūlomai rašys, kitai jeigu aš įpučiau gegužės antrą.
Gegužės antro, po to kiek čia putiniau, kiek visi važiuoju, nesu nuliai visą laiką. Kam aš iš vis esu toje atveju vadybui, galit paaiškinti, kas nors, kad šitokias nesąmonės vyksta. Dabau pirmą. Tai jūs tokių minčių dabar šiandien... Neturiu, niekada neturėjau ir neturiu. Ir neturėsiu. Bet jeigu jūs rašo tokius dalykus, dėl ko jūs taip rašote? Nu čia buvo iš vis bairis. Kad pasakiau, kad atsibuoda viskas, tai gal reiktų taip, nu čia satyra, humoras, juodas humoras. Nu kada už juodą humorą, už juodą humorą ne visi supranta, tai kviečia tarnybas vidurį nakties valandą laiką, 12 atvažiavo dabar pirmą, dar negaliu įtmeguoti, į to reiks vaikui pampersakės, tai bus nebiš nepamegus. O ir sergu ir taip toliau. Už juodą žodžių žmonės perspėjau. Niekada nejokaukit, iš vis galvokit, ką šnekat. Su bet kuo, ką šnekat, netgi mama, nes mama, pažiūrėkite mano mamą, gal bet ką padaryti, apokti, užduoti. Galvokit, ką šnekat, ką rašot, kiekvieną žodį apgalvokit 100 kartų. Šiaip netgi kaip galėtų apžiūrėti, kad įvertinti, aš nežinau, mesgi ne specialistai, kas susirinks mintis iš tikrųjų. Nu greičiau tada, kvieskit, aš noriu meguoti. Jo, aš galvoju apie savižudybę, geriu kakavą, valgau sumuštinius, valgau sūrėlį, žiūriu serialą ir galvoju apie savižudybę, nu čia nesąmonė. Jo sako, kakla, tu čipini man skydliukė, yra net ir šitinus man operuoti, turbūt jau reikia, kada pas skydliukės daktarį ir prisiregistruoti. Taigi pirmąjį turėjau eiti, eisim, taigi ir kraujus man TTH darys tą skydliukės hormoną ir viską. Už šitą kalį daktarį, savo, negaliu patikėti. Gerklė skaudinuosi sužimta, užsargu bilė kiek laiką, eidant, ačiū Dievui, pasveikęs, tik da kartais pakuosi, gerai valga, viską kugelį valgė. Tai buvau dėjus. Valandą laiką, žodžiu, toks klapas, jau valandą laiką. Iš pradžių policija, tada laukiam vaikų teisės, tada vaikų teisės viską apžiūrė, dabar laukia medikų, kurie apžiūrės, ar aš nesižudžiau. Da gerai, ką vaiks kančia, o jeigu vaiks mane kastų į kaklą arba į ranką, tai sakytų venas pjuodus. Ne, užkliūsiu, aš pripratus karą laukia gyventi. Aš ekstremaliuosios sąlygos ištisi gyvenu, tai visai viską skraida, krentėm dabar iš vis mėtymo fazė yra, todėl aš nespėjau rinkti. Nespėjau rinkti. Nes jis viską mėta. Tam aš ir filmuoju ruodų. Padavė krepšais, paėmė išpylė, išuodą tą bliūdą irgi su savo kukurūzis, paėmė išuovė, išuovė. Tik aš nespėjau, man buvo svarbu. Jį paguldžiau, na jau pasiriu su mašiniu, atsiguliau, sakau, pasnausiu vis tiek kelsios, eisiu įsimeguojus tvarkytis. Nu. Toliau, taigi tvarkiu, tačiau, žinai, kilnau, čia visą išblizginu, visą šitą kampą. Nu. Taigi visą kampą išblizginu. Nu. Žodžiu. Ta čiužinė buvo iškėlus, sunkiausias tas čiužinys ir sergant iškėliau, dulkės išsirbiau, viską voratinklius surinkau. Tada įkišau tą čiužinį, pasiklau, nu žuoju, taba ką jūs apžiūrėt norite? Nu, greičiau pasistengim, nes aš niekam noriu. Vyrai, supratau, ko jūs? Jūs čia žinot procedūrą, aš tai nežinau. Turit minčių nusižudyti? Turėjot minčių? Neturėjau. Ten buvo bairis, juodas humoras, satyra. Išimtai iš konteksto, ilgo pokalbio pusės dienos, daugybė žinučių. Žinau, kad mes į tokius dalykus. Aš suprantu, aš jūsų nekaltinu, tik žinau, kad iš jūsų nieko nebebendrausiu gyvenime, nebirašinėsiu nieko. Turiu 100 kartų pagalvosiu, kad jis nešia buvo bairis ir po to mes sugirašinėmės to žmogum ir sakiau, kad aš nesižudau ir nesižudysiu. Aš žiūrėsiu, kad viešoju, negalim taip įrašyti, nes jūs dabar čia nevešuoji. Aš viešuoju, nerašiu, čia nevešuoji, čia yra tas visus rašiniai. Nesvarbu, bet aš jūs turiu vilčių vežti į psichiatro konsultaciją. Bet aš po to iš kart parašiau, ką jokauju. Pasakiau, visi puola, visi atakuoja, neleidžia ilsėtis, ramiai užsiimti savo darbais. Ar jūs suprantat? Ir pasakiau, tai ką man tokiu atveju daryti, aš viską išbandžiau, visur kreipiausi, visur prašiau padėti, tiesiog noriu ramiai gyventi savo gyvenimą, gal aš ir mūsų. Aš jums specialistą, ką nori jums patelti. Tai dabar sakykit, jūs neturite minčių. Ne. Ir tikrai to nedarysite. Ne. Jūs nevažiuos telefonė, nieko, jūs vaiką ne. Mes sergam abudu iš vis. Pirmadienį pas gydytojų keinam šeimos, užregistruoti esam ar kraujo tyrimam ir viskam. Tik pas psichologiją, bet aš taigi buvau internetinį konsultaciją dar prieš savaitę. Ir esu buvus vasarą 3 kartus toj internetinį nuotolinį konsultaciją. Jinai nieko ne...
Taigi aš lankiausi ir lankysiuosi, taigi priėmiau pagalbos. Ar jūs dabar vaistus kažkokius nuo nervų raminančius gerit? Ne. Negerti. Melisų arbatą, valerijonų tablečių išgeriu viską. Ne, pas psichiatrą nesilanko. Ne. Nėra konsultacijos. Nesu buvus. Ne. O kaip su psichologu pasikonsultavot, konsultacijos metu ir rekomendacijų jokių jums netikė? Ne. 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 Taigi socialinė siūlė į namus psichologas, sakau, tai gerai, po posėdžio galės ateiti, kad reikia, bet aš Šiauliuose, kai nuotolinė ta konsultacija, sveikatos biurėms laikta nuotolinė konsultacija su to psichologu būdavo internetu ir niekada nieko nebuvo, mes dabar tik ir kalbėjomės, dar kai vaiks nebuvo gražinti aną savaitę. O kas kiek laiko psichologo konsultacija jums būna? Nežinau, man nebuvo poreikį. Man Šiauliuose pasakė porą kartų naitų, na jau, čia pasakė naitų, na jau, o daugiau, iš visko, kokiu tikslu tas psichologas yra. Vaistų kažkaip nerašė nieko. Ne. Tikrai ne. Supratau. Niekada negėriau jokių vaistų psichiatrų nesubuvus, pas psichologą esu buvus paauglys, tai dėl skydliaukės nustatymą pasidinau, ta prasme. Niekada jokių diagnozių psichologinių, psichiatrių neturėjau, niekada jokios negalios neturėjau, niekada jokių psichotropinių vaistų negėriau. Geriu tiroksiną nuo skydliaukės, nebiletą nuo spaudimą, lopurinolį nuo podagros, metforminą nuo policistinių. Škitėliau, kalbėkitės, pati reikia pakeltis. Ir vitaminus. Tai jisai turi keltis, man per sastojus keičia. Dar batą, tik aš skyšius duodu stabiliai. Aš matau jūs iš viršų, todėl aš ir duodu, aš matau jūs stabiliai, nes jiems skyšių negali pritkur dėl to jų diagnozių. Aš, kad nebūtų šoka, pabiškį jį būdinu, kad nebūtų šokas, taigi atsikėjai. Tai viskas yra tvarku. Taip. Suprantu, tai aš jūsų nekaltinu, suprantu, kai jūs dirbat savo darbą ir suprantu, kai iš visų nieko nereikš neikėti. Aš jūs iš pasilinėjau. Niekada gyvenime aš nejakausiu. Aš nevešiuosiu visų vaikų. Ne, svarbiausia, kad jūs patikrino, kad ta emocinė būsena yra stabiliai. Emocinė būsena jūs dabar yra taip, šiek tiek sutrikusi, bet nu, nematau kažko tokio. Nu. Iš pradžių buvo labai agresyvi pradžiai. Agresyviai elgėtis. Taip, jūs agresyviai elgėtis. Buvo šokas. Ir, nu, pats ir to praeitą kartą, nes jūs supraskite, praeitą kartą, kai pamačiau juodus policininkus ir juodą ir medikus, man vaiką išvežė neteisėtai, nes Panevėžio apygardos teismo teisėje nustatė, kad buvo neteisėtas vaiko paėmimas, nes smurto orderis buvo neteisėtas. Ir man išplėšė vaiką, traumavo vaiką, vaikas be manęs bijo. Ir taip toliau. Bet žiūrėjai, kad nu tikrai jau ir buvo incidentas toks, ar ne, kaip jūs sakot, neteisėtai ten teisėtai, nu ten... Neteisėtai teismas nusprendė. Jo, viskas tvarko, jeigu ten taip pasitvirtina, ar ne, bet jūs, nu, jau patyrusi, kad nu yra bet iš šono, jūs stebima dar kažką, nu tai jūs... Bet tai jūs suvokia, visų pirma, aš stebima neteisėtai, taip pat bus visur kreiptasi ir dėl... Paklausykit. Ir yra pasakyta, kad... Dėl bendravimo, taip, dėl bendravimo iš visų nieko nebendrausiu ir tikrai jau dėl tų gyvenime tokių žodžių, nejokais, apsaugok viešpatį, aš nesakysiu. O tokių minčių, sakiau, aš niekada neturėjau. Aš esu pasakęs, sakiau, kad ir kas be nutiktų, aš visą laiką kovosiu dėl Eidano. Visą laiką kovosiu. O nedaug dėvė, jeigu jo ir neliktų, aš tada paskirsiu savo gyvenimą kovoti už kitus vaikus dar aršiau. Ir niekada aš nepasiduodu. Tik visi mato, kad aš niekada nepasiduodu. Ar aš sergu, ar aš turiu temperatūrą, aš einu, darau. Su to juodu humoru. Ne. Tikrai ne. Dėl gyvybių, tai tikrai nebejokausiu. Negalima taip jokauti, suprantu, kad čia sukelėt visus ant kojų, mes turim privalų. Po kelių sekundžių žmogui mes iš vis, žmogus net nerašė man, ar tu rimtai, ar tu žudysias, ar kažką. Tiesiog pradėjo kalbėti apie krizių centrą, ką man reikia į krizių centrą. Aš pasakiau, aš nevažiuosiu jokį krizių centrą iš Šiaulius, ką aš čia gyvenu, ką man tie Šiauliai vėl. Ir aš ją užblokavau, ir jinai taip pat keršyje. Aš nežinau, ponia, ką jūs kalbėjot. Aš, mano iškvietimas skambėjo, kad jūs norite pat nusižudyti ir nužudyti. Bet tai kalbė daug ką. Aš dabar galiu pasakyti, paskambinti, nusiųsti kažkokią ištrauką, sakyti, šitas žmogus man atrodo žudosi. Ir dabar visas tarnybas pažiūrės. Taip. Ne, jūs turite irgi, žinokit, nu, ir įvertinti tos pranešimus. Bet tai kaip jūs įvertinat, jeigu net nematėt žinučių? Mes atvažiuojam būtinai reaguoja. Bet jūs net nematėt žinučių. Mes gavom pranešimą ir bet jūs žinučių nematėt. O policininkai ištyrė, gerai, supratau, pasimokiau, niekada apie tai nešnekėti, net jokio formą, net juodų humorų. Kitas dalykas, pasimokiau iš visų nieko praktiškai nebendrauti, trečias dalykas, pasimokiau iškviesti kitiem, pamačius tokius dalykus. Viskas, kad apsaugo žmonės. Reaguosim į kiekvieną neaišku žinutę, komentarą, viską kviesim tiesą, linkėjimai. Žinau, kad tu Marijampolėj gyveni brangutė, gie. Aš nematysiu, jūs man pasiražiuosi ten kortelės. Taip, ateikit. Tik paskubėkit, jeigu galite, jūs paskubėti, nes norit miego. Paskubėkime, aš eisiu miegoti.
Dar pirmą pambrį sakysiu, bet nenoriu, aš nenoriu, kad vaikas atsibūstų, kol jūs esat, nes dabar jisai, dėl to aš kalbėjau dėl namų mokymo, jisai pamatė žmonės su uniformam ir chalatais dreba. Klykė ir man įsikabinės dreba. Paskaityti. Ar kažką pridurti norit prie šito teksto, nes stengiausi esmę parašyti. Gerai. Tai kažką papildyti nieko? Ne. Ne. Viskas gerai. Laidas. Kur laidas? Vitašės, kur man? Ištraukiai kompą, ten ir laidas. Tu atsis, nieko nebendrauk. Išneka, kad jūs bendraut galite. Baisiausia, kad aš atsirinkau ir vis tiek pakliuvau. Tai buvo vienas iš trijų žmonių, su kuriuo aplamai bendravau. Iš trijų žmonių pasaulio, su kuriais dar bendravau. Liko du. Antras irgi tartins, liko vienas. Bet dabar dėl to nebežinau. Kur žinai, liko ne. Nesvaru. Ne, pirms kas gyvenime. Čia apsirašykite. Ne veltai aš Feniksą. Tik mano karminis skaičius tu. Kilti ir kristi, manau, jau padėti yra mano visas gyvenimas. 33 metus. Kiekvieną kartą būna vis lengviau. Ačiū visą gerą, gero darbą. Tikiuosi, kitus išvietimuose išgelbėsi žmonių gyvybės, o netrukdysi knygui. Medikai tur žmonės gelbėti, netraumuoti. Kokie čia įstatymai? Medikai tur žmonės gelbėti, netraumuoti. Jūs dabar laikus renkat, ar ne? Ne laikus. Jūs taip išėjus. Jeigu būtų buvę reikalinga pagalba, medikai būtų laikus sureagavę. Bet tos žinutės buvo raštas prieš 4 valandas. Kokį galima atsirinkti, kur tikrai žmonėm reikia. Tuo žinutės po prieš 4 valandas rašytas, tai senai būčiau nusižudžius, jeigu būčiau dar. Vadinasi, tas žmogus, kuris informavo, dar 4 valandas galvojo, ką daryti. Nu taip, žmogus susi... Mesgi nesėdėm ir jūsų nesėdėm. Gerai, gerai, jūs darykit. Tai... Aš jūsų nekaltinu, jūs irgi, aš apie statymus kalbu, jūs irgi darbat savo darbą, bet aš kalbu apie statymą. Ta žmogus taip rūpėjo, kad aš nusižudysiu, tai 4 valandas laukia, kol aš tipo žudausi ir 4 valandas laukia, kol praneš. Taip rūpėjo mano sveikata, kad 4 valandas laukia ir suprata, kad gal kažkas negerai. O, jas. Man tik keisčiausia, aš tai raminu, jau kult beveik. Jau sakiau, apetits atsirado, jau kaip gerai ramiai, burmai taip gerai išneka, viskas gerai bus. Ir pam. Nu, teisingai. Juk sakė paskutinius supurtus. Prieš tiesą. Ačiū Dievui. Ačiū Dievui. Jūs irgi jodai apsirengėt. O kodėl jūs jodai apsirengėt, jūsų uniformos tokia? Tai ta savaime. Žiūrėkite, jau šitą supratau. Imperatorius pastatys visus į vietą pagaliau. Aš imperatorius. Jau nebe imperatorė, toks ir princesė. O nu. Žodžiu, palaukit, tu įsimegu, tik aš dar pasakysiu, dėl ko aš džiaugiuosi dabar. Manau, kad viskas bus pagaliau gerai. Dantis klepo nuo tauga. Žiūrėkit, mes informaciją paliekam. Žinau, čia įprasta. Aš žinau, kad paštu elektroninį siūs ten būna. Tai visai siūsto ir atsiūsą ne elektroninį paštu. Jūs turite kiekvieną kartą prašymą užpildyti. Jūs norite, kad elektroninį paštu atsiūsti? Jo. Ar čia kitaip reiks eita, ne kažkur? Ir pavyzdys gyvykė, aš matėjau. Aš informaciją. Ten greitai kažkaip, jeigu žinau. Palikau informaciją. Gavau, vardas pavardė. Gavau. Čia parašas?
Žiūrėkit, parašykite. Vardas, pavardė. Mano, ne? Adresas jūsų. Žies, paleis, žies. Prašau vaiko. Vaiko situacijos vertinimo dokumentus. Atsiųsti. Į mano paštą. Krist. Jūsų vardas, pavardė, parašas. Ir čia data. 12.23. 11.18. Jo, ačiū, tai pratėsiu. Toks jūsmas, kai pasrašiau šitą popierių, kad čia paskutinis parašas po blogų dokumentų, sekantis parašas bus autografas. Ne jokau, arba būsto dokumentai. Turbūt atgausiu pavogtą butą, tiksliau už pavogtus mūsų pinigus nupirktą motinas. Tada tikrai grįšiu, negrįšiu, parduočiau, važiuočiau iš jūsų į Ispaniją. Ispaniškai mokau. Įdama būtų gerai, nebūtų problemų dėl šalčio, tau sėksiuta. Prie jūros, geras oras. Gerai, viskas eisim, va. Išjungit visus. Išjungs, išjungt. Tai reikėjo aplinkiai. Čia kliūtis pas mus. Išsirakim. Gerai, laban. Ar jis saldžiau? Gerai, visą gerą. Gerai. Aš žodžiu, valandą būčiau mėgus, nes aš tikrai rašiau skulti. Aš gulėjau. Bet aš manau, viskas bus gerai. Kas girds tai padarė? Kas tai padarė, padarė atsijims nuo dievo. Aš jau rašiau skulti, va, tik iš tikrųjų geriau kakavą. Da, paklūdę norėjau užsidėti, geriau kakavą. Va, mano šiandienas mais. Kas išsiriškino, tai daugiau neberašykit. Pasimokiu, kai iš visų nieko nebendrauti. Ir manau, kad bus gerai. Visi rašai išjungt, nes aš nejungsiu nieką. Žinot, mano, kodėl bus gerai liepas mėnesį, kai prasidėjo nesąmonės, tai pagalba. Taip aš dabar nuo vaiką atskirai kalbu, bet to sakiau, tai pampersai, su keistumą reikia atsigauti. Man buvo šokas, aš kadangi pamačiau juodus policininkus ir vėl tie, ir greitoji maniau, ką vaiką jiems. Man šoks, juk man trauma. Viskas gerai. Dabar faktas toks. Liepos mėnesį, kai prasidėjo nesąmonės ir tęsėsi. Man buvo būrimas. Tokios, kurį labai retai matau ir vis tai pasako tiesą. Pasakė trumpai. Juodas kambarys, tamsus kambarys, juodai apsirengė žmonės. Labai didelė baimė, labai didelis šokas. Tai yra buvo vaiko pagrobimas. Po to vėl kambarys. Vėl jėdų žmonės dar didesnė baimė. Tai dabar buvo didžiulė baimė. Galvų dabar viskas, išveš ir viskas. Bet aš klystu. Tai baigsis gerai, tai baigės gerai. Ir po to bus dar geriau. Nes tiesa išlys.
tiesa išlys ir sekantis kambarys bus ovacijos, aplodismentai, teisingumas ir teisminis, ir teisinis, ir viešas vardo nuplovimas, ir kompensacijos, ir pavogti daiktai, ir iš senai pavogti pinigai, žodžiu viskas. Prašau tik visų, kuriam rūpi, kurie palaiko, padarykit vieną prieš miegą, bent trumpai mintise, pasimelskit už Kristiną ir Eidaną, už mūsų saugumą, už mūsų ramybę, už mūsų laimę. Jūs labai padėsit. Padėkit mum, padėkit. Ačiū, kas palaikot, ačiū, kas žiūrėjot, ačiū, kas buvo liudininkai, ačiū, kas fiksavot. Dėl jūsų tai neįvyko, dėl jūsų neįvyko. Jūs esat jėga, mes esam jėga, mes esam Dievo pasiuntiniai. Kovot su blogiu šiam pasauliu, gelbėt mamytės, vaikučius ir taip toliau, apsaugot ir taip toliau. Mes esam jėga. Tik mes susivienyje galim kažką padaryti prieš sistemą, kur yra supuvusi, kuri skirta kankinti. Matot, kad sistema skirta kankinti, nepadėti. Policija greitoji, vaikų teisės atvažiavo neleisti mėgoti ir įvaryti siaubą. Viskas. Viso gero. Labanakt.